Per karantiną susidūrę su finansiniais sunkumais, Marius Jampolskis nori keisti profesiją. Kai tu turi namuose tiek moterų, bet kaip netinka. Yra nesąmonė skaičiuoti pinigų, kurios tu neuždirbai. Ir Aistės Jasaitytės gyvenimo pokyčiai. Kodėl viena žymiausių Lietuvos manekenių nusivylė mados pasauliu ir turtingais vyrais? Būt tokia kaip dukrelė, kur aš turiu turtingą tėtį, kuris man duoda arba neduoda. Sveiki! Aktorius ir dainininkas Marius Jampolskis su savo gerbėjais visada buvo atviras. Neslėpė, kai pakilimo laikotarpis gyveno puikiai ir galėjo išties daug sau leisti, neslėpė ir dabar, prieš karantiną įsigijęs naują šeimos būstą ir ten sudėjęs visas savo santaupas. Bet ar tikrai žinomas aktorius gyvena taip sunkiai, kaip pastaruoju metu žiniasklaidoje buvo teigiama? Prieš kelias dienas žiniasklaidoje pasirodė straipsniai, kad aktorius ir dainininkas Marius Jampolskis už visą savo santaupas neseniai įsigijo kotedžą, o paskelbus karantiną nebeturi pinigų jam įsirengti. Šiandien Marius kviečia mus užeiti į vidų ir įsitikinti, ne taip jau blogai jis ir gyvena. Per šias velykas sumontuota didžiulė prašmatni virtuvė, ir nors beveik 130 kvadratinių metrų name dar trūksta keleto baldų, jis beveik įrengtas. Todėl Marius prašo jo tikrai negailėti. Pasidarė truputį per sunku būti ne mieste. Ir pasidarė labiau mano žmonai būti per sunku, nes jis tiek tos visą tą ūkį, būkim bėdni, bet teisingi, turėjo pati prižiūrėti. Dabar žodžiu stengiasi dėl savo merginų. Tu žinai, kai tu turi namuose tiek moterų. Taigi, bet kaip netinka? Bet kaip netinka, čia žinai. Moteris turi būti laiminga, kad vyras būtų saugus. Tačiau šią savaitę žiniasklaidoje pasirodė netgi ir lietuvių pasipiktinimų, kad Jampolskis neva nemoka gyventi, nes daug uždirba, tačiau juodai dienai vis tiek nesusitaupo. 41-erių Marius neslepia namams iš tiesų išleidęs visus turėtus pinigus ir dar paskolą pasijėmęs. Tačiau tiek jis, tiek jo žmona Renata bei dukra Viltė namuose praleidžia nemažai laiko, tad jiems visai nesinorėjo taupyti namų sąskaitą. Svarbus namai apskritai jūsų šeimai? Ne, tai aišku, svarbus namai yra uostas. Tai yra tai, kur tavęs, žinai, niekas nemato, kas neturi matyti. Kai tu esi artistas, tavo tiek darbas, žinai, yra su žmonėm, bet kai jis baigėsi, tavo pradeda žiauriai reikėti to vienatvės to momento. Tai aš dabar jį pasiemau, sukaupu, žinai. Nes tas, kai tu pabūni toje vienatvėje, tu, žinai, sukaupi tos energijos, tai tu gali išleisti. Nes jeigu tu visą laiką būsi tarp žmonių, tai tu kaip išsipūtos padangą būsi. Nu, žinai, gerai vis laik tas kaip šalutinis poveikis žmonių. Kai išnipždasi parduotuviai, žiūrėk čia tas, žiūrėk čia. Tai tas, žinai, iš pradžių varginu, dabar tai aš net gal nepastebiu, kažkaip irgi išsifiltruoja, kažkaip nebepastebėjau, kai ten tave apkalba, žinai, ten kas nors apie tai parašo, ten su žiniasklaida pasuosti įtemti tokie santykiai, žinai, kai tu pasakai vieną, ten ištraukia tavo sakinį iš konteksto, parašo antraštį ir tu pats skaitai galvoji, aš taip nesakiau. Tai reiškia, negyveni tu taip sunkiai ir tuos namus jau spėjai įsirengti iki karantino praktiškai, ar ne? Taip kaip tik ant karantino, galima sakyti, pabaigiau. Bet tai ir viskas, aš, nu ką reiškia, aš sunkiai gyvenu. Sunkiai gyvena žmonės, kurie neturi už ką valgyti. O pas mane net ir šunys visi pavalgė. Tai kas, kaip galima sakyti, kad aš sunkiai gyvenu. Visas valdžio sako, kad kultūra yra mūsų prioritetas. Ateina laikas tą žodį paversti kūnų, nu niekaip. Ne paslaptis, kad ko ne visi steno žmonės per karantiną neteko darbo. O kada bus galima nueiti į spektaklį ar koncertą, kol kas irgi neaišku. Ekspertai gąsdina, kad atlikėjai gali darbo neturėti ir iki kitų metų. Marius taip pat neslepia per visą karantiną negaunantis jokių pajamų. Ir esi, na, vienintelis, kaip sakant, šeimą išlaikantis žmogus, ar ne? Na. Žmona studentė turi. Nu. Dukra, kad tu privatų darželį. Nes mes valstybinio darželio negaunam, stovėjom eilėje ir negaunam. Ir būrelių nemažai, nedaug investuoti dukros išsilavinimo, tai sakant.
pagal galimybės. Tai, žinai, jeigu tu turi atliekamus mėnesį 500 eurų, tai taip, tu investuoji. Investuoji į būrelius, į dar kažką, nes, nu, bandai suteikti, kas vaikui yra geriausia, bet jeigu nėra, tai tu gali visą tą pakeisti, nes tai yra vis tiek pakeitimas. Žinai, vaikas eina į būrelius, todėl, kad tu dirbi, čia toks uždaras ratas, žinai, o tu dirbi, negali vaikui laiko skirti. Žiniasklaidoje skaičiau, kad mėnesį laiko gali pragyventi iš savo santaupų dabar. Nu, kažkur, jo, plius minus. Bet tai ir ką, ateis laikas bus ir vaikas. Bet žinai, kaip kalbama, kad karantinas susitęs dar ilgiau, o koncertų, spektaklių, visko nebus. Tai aš sakau, mano darbai... Gal dar metus? Man tai jau pagalbos rankai ištiesi serialas, moteris meluoja geriau, mes už mėnesio, ne, už pusės mėnesio pradėsim jau filmuoti naują sezoną. Tai va šitas jau darbas jau prisidės, nes jame nereikia, žinai, didelių susibūrimų. Bet yra žmonių, kurie va, dirba tik teatre, žinai, kurie daro, nu, va, ta, tikrai, nu, kultūros žmonės, kurie ir taip, žinai, sunkiai vertėsi ne karantinu, tai jiem dabar iš vis, nu, prastai yra. Manau, kad psichologinis daugiau momentas svarbus negu tas kažkoks ten finansinis, nes iš principo artistui be žiūrovų yra, žinai... Liūdna. Nu, ne liūdna, neįmanoma, supranti. Artistas be žiūrovų nėra artistas. Tai va čia turbūt liūdniausia dėl ko, vat, žinai, dainininkai, muzikantai eina, koncertuoja po balkonais ir toliau, nes tai yra artisto oras. Žiūrovai yra artisto oras. Pats savo, žinai, kiekvienas gali dušę padainuoti. Bet tai nereiškia, kad jis bus artistas. Nepaisant sudėtingos finansinės situacijos, Marius karantino nedramatizuoja ir sako išgyvenantis iš tiesų ypatingą laikotarpį. Jis pagaliau turi laiko mokytis ir gilintis į tuos dalykus, kuriems iki tol dėl darbų gausos neturėjo laiko. Tie, kas iki šiol skundėsi, kad neranda laiko knygų skaitymui ir ilgiems pasivaikščiojimams, tegul dabar savęs nuoširdžiai paklausė, tai kiek jie tų knygų perskaitė per beveik du karantino mėnesius, sako Marius. Tu žinai, aš per šitą, kiek jau čia pusantro mėnesį, per du, tiek knygų perskaičiau, žinai, ir tiek visko išmokau, sužinojau, kiek aš, nu, gal nežinau, kiek čia metų reikėtų skaičiuoti, žinai. Aš pradėjau rašyti, aš pradėjau skaityti, pradėjau mokytis, kaip rašyti scenarijų, pradėjau programuoti muziką, pradėjau kur dainas. Galbūt išleisiu kokią vieną karantininę. Ir tokia mintis. ir tai gal keisi profesiją? Matai, aš šiaip ko toliau, to mažiau tikiu tokių dalykų kaip profesija, žinai. Aš manau, kad yra žmogus ir jo, žinai, potencialas kažkoks. O ten save riboti kažkokio, siaurinti profesijom, žinai, aš gal manau, kad profesija yra, tikroji profesija yra kūryba. Tai va to ir užsiminėjau ir aš net pagalvoju, žinai, kad bus labai gaila. Ne, nu, bus gaila šiek tiek, kai viskas pasibaigs ir prasidės tie darbai, vadinkim. Ir kaip aš galvoju, kaip aš tada galėsiu apleisti tą, ką aš mokausi dabar, žinai, jau pasidaro gaila. Bet aš moku, kad viską galima suderinti, žinai, kažkaip reiks pabandyti suderinti. Bet tau pavyko taip, na, produktyviai pradėti laiką leisti, nesusipergyvenai, kad, nu va, čia dabar viskas griūna. Nu, buvo tokio streso pirmom dienom? Gal jisai pradžioje būna, bet žmogus jau taip surėdytas, žinai, jeigu jisai neturi patologijos kažkokios psichinės, tai žmogus negali, nu, stresuoti ilgą laiką. Gynybinė reakcija atsiranda organizmo ir tada tu pradedi, žinai, ieškoti išeičių ir ta įprasminti tą savo buvimą kažkaip, nu, vis tiek tu nori įprasminti, kiek tu gali sėdėti ant sofos ir žiūrėti vieną tašką. Kaip aš juokauju, žinai, kad žmoname per karantiną dar rečiau mato, žinai, susidarau kambarį ir tam prasideda reikalų daug labai. Daro peržiūrinį filmus, žinai, nes, nu, man irgi profesijos dalis, žinai. Bet aš jau dabar tos filmus kitaip žiūriu, jau žiūriu kaip iš scenaristo pusės, žinai, žiūriu kaip stiliuotas scenarius, kai kur eina ten tie įvykiai, kur, žinai, eina. Tai va, daug sakiausių dalykų, kartais reikia pažiūrėti ir 3 ir 4 kartus tą patį filmą, kad suprastum jo struktūrą. Marius neslepė seniai norėjęs išbandyti save už kadro, todėl dabar svajoja parašyti gerą kino scenarijų. Marius džiaugiasi, kad dabar internete gali rasti tiek informacijos, kad neišeidamas iš namų gali ir naują specialybę įgyti, ir universitetą baigti.
Viską rinkitės pagal rekomendaciją žmonių, kurie jums yra autoritetas. Kitaip pasiklysite informacijos šiukšlyne, patarė Marius. Esi skaičiavęs, kiek praradai, nežinau, koncertų, spektaklių, pinigų? Ne, neskaičiau, nes yra nesąmonė skaičiuoti pinigų, kurios tu neuždirbai. Ta prasme, tai būtų žymiai skaudžiau, jeigu aš, kaip čia, būčiau dirbęs ir man nesumokėtų, o tada, žinai, truputį skaudžiau būtų. O dabar tai ką, žinai, būna mūsų profesijų ir šiaip dėmių baltų, žinai, ir po mėnesį, ir po du, kai tu neturi darbų, dar, nu, tikrai būna. Bet tau jau senai buvo tokiu laikotarpiu turbūt. Nu kaip senai? Ne, buvo, žinai, yra vis tiek, tarkim, nu man sausis laik būdavo tuščiausias mėno. Dėl to mes sausį dažnai keliaudavom. Tai va, kaip pažiūrėsi, žinai, dabar. Nu, dabar trukti daugiau. Prieš metus Marius mūsų laidai sporto klube demonstravo, kaip prasideda jo rytas. Gyvenimo būdas stipriai pakeitęs aktorius neslėpė, kad sporto salėje su treneriu pluša bent 4 kartus per savaitę, po 1.5 ar net 2 valandas ir itin sveikai maitinasi pagal trenerio sudarytą valgiaraštį. Per karantiną sporto klube teko padaryti pertrauką, tačiau Marius jau laukia, kada galės į jį sugrįžti. Dabar aktorius propaguoja greitą į ėjimą ir kai geras oras, aplink namų sostinės pakraštyje apsuka bent 2 kilometrus. Ir į sporto klubą grįžiu, o dėl maitinimo tai jo stengiuosi tai prisilaikyti. Irgi bandau visokias taktikas. Dabar paskutinė taktika yra protarpinis badavimas. 8 valandas valgai, 16 nevalgai. Nu, tai taikau jau, žinai, savaitę. -2 kilogramai. Bet man patinka, žinai, patinka, nes nesikankini su tuo. Man kažkaip šita, atrodo, visai turinti racijos. Nes čia net ne dieta, čia yra, nu, kaip planas, valgymo planas daugiau. Ir ta 16 valandų nėra čia taip baisu. O esi dar kažką išbandęs? Esu tik šitą, nu, tą sportininko dietą, kada jau labai aktyviai sportavau sporto klube, tai ten man treneris buvo sudaręs tą mitybos planą. Tai ten, kur 6 kartai per dieną valgyti, ten griežtai pagal tas proporcijas, žinai. Ir toks buvo keistas jausmas, kai tu atėjai tą laikas valgyti, tu visai dar nenori valgyti, bet tu tipo valgai. Nu, ten pagal tą teoriją, kad ten tipo raumenys turi gauti visą laiką maisto, ten, žinai, bet man gal... Nežinau, aš kai sportavau, dar priaugo, man kažkaip nelabai patiko, aš toks visai buvau, toksai truputį, toks jau, aš gal geriau lėknės, geriau aš pavaikščiusiu. Bet tu visą tai darai dėl ko? Dėl to, kad gerai atrodytum, kažkaip savijauta keičiasi? Nu, savijauta keičiasi, tai esminis dalykas, nes, nu, žinai, vis tiek tavo kūnas turi būti tavo draugas, ta prasme. Ir jeigu tu atsikeli ryte, žinai, ir tau reikia kaip tam... Mikiai pukotukui įsistenėti, žinai, tai tada blogai, nes kūnas yra instrumentas, žinai, tu turi jaustis lengvas ir nu, pajėgus. O ypač scenai? Ypač scenai, taip. Marius neslepia, kad iki karantino jo darbų grafikas buvo itin intensyvus. Spektakliai teatre, filmavimasis televizijos serialuose, koncertai su scenos partnerė Irūna Puzaraitė, bei jo paties pasirodymai privačiose šventėse. Sau leisti koncertuoti kartą per 3 mėnesius gali tik tie, kas renka pilnas arenas, sako Marius. Aš dabar galvojau, nu, vat, kame skirtumas, žinai, kai šiaip turi pauzę ir dabar. Skirtumas yra ne tiek, kad darbų, nes būna, kai tu neturi darbų. Bet tuomet vyksta kažkokie pasiruošimai kitiem darbam, žinai, ten, tai susitikimai kažkokie, tai kažkokie, tu tokiam vis tiek būni pulsę daugiau, žinai, o čia gaunasi, kad tu tiesiog išsijungia šviesa, žinai, namie ir tu sėdi. Tiek ten susitikė kažkokį susitikimą, kažkokie reikalai ten, žinai, atsiranda, prisikūri tų reikalų, žinai. Tai ta prasme, karantinas yra labai gerai, žinai, tas susitikimas su savim yra, nu, labai geras dalykas. Tik tai pasdaro pauzę, man atrodo, kad viskas mes kestam, žinai, mums nebeliks, mūsų nepastebės nieka, žinai, su tais visais Instagramais, Facebookais, žinai, ten nepapostinai, ten, nors aš šitą nedarau, aš šiaip labai retai postinu, nes man yra apskritai kažkoks toks, žinai, papostinė, kai tai esi viešas žmogus, tu papostinį, žinai, ir tu
tipo, turi atsakyti už tai, kad tu parašai. Nu, toks yra atsakomybės momentas, žinai. Bet žiūriu, daugelis žmonių taip nėra, žinai, kažkaip, ne, žinai, pliumt į vieną pusę, į kitą pusę, čia vieną dieną, nu, tai kad tokia, žinai, aplojau kažką kitą dieną, atsiprašinėjau, po to dvi dienas, žmogus atsiprašinėjo, kad, ai, čia buvau suirzus, čia neparašiau ne tą, ką galvoju, nu, žinai, toksai vyksta virtualus santykių aiškinimasis su žinai, aplinkiniais ir su, šiaip, ir su visuomenė. Bet tu nematai, kad to nedarydamas negali prarasti dalį populiarumo? Ne, aš šventai tikiu, kad turinys yra svarbiau vis tik. Kol aš turiu kažkokį tai, kol aš turiu ką pasakyti turiniu savo, nu, tol nemanau, kad tai yra. Nu kaip, tu gali prarasti populiarumą, iš tikrųjų gali tavo idėjos ir tavo, ką tu darai, pasidaryti niekam neįdomu, aišku gali. Nu ir ką, bet tai tada tu turi dvi rankas dvikoja, žinai, tu kažką užsiimsi, ta prasme nereikia sudėvintų tų užsiėmimų, kurias tu užsiėmi, žinai, ten nėra šventa karvė, nei ta aktorystė, nei tie koncertai. Bet galėtum dirbti kitą darbą? Tai aš ir dirbęs kitų darbų, dirbęs ir nieko čia nematau tame jokios dilemos. Žinai. Marius ir 7 metais jaunesnė Renata kartu jau 9 metus. Pora augina 4 dukrą Viltę ir patikina niekada neišgyvenę tokios rimtos santykių krizės, kad planuotų skirtis. Paskutiniais metais buvo, kaip sakoma, žvaigždžių skirybų metai, labai daug porų išsiskyrė. O apie jūs jokių skandalų, vat, tiek metų kartu gyvenat, nei skyrėtės, nei policijos kvietėt. Ačiū Dievui, ne, kvietėm policiją. Kas jums padeda? Na, nežinau, vis tiek konfliktų turbūt kyla šeimoje, tai kažkaip juos visada išspręsti. Kyla čia. Išspręsti yra vienintelis būdas. Tai yra kalbėti. Jeigu tu nutyli, vieną kartą nutyli, antrą kartą, o kaupiasi pulinys ir tada, žinai, ir jau kai tu sproksti, tu nebeatkasi, nuo ko tai prasidėjo ir staiga, žinai, tada iš to ir atsirado šitą patarlę, žinai, išėjo vyras degtukų ir grįžo po 20 metų. Tai reikia kalbėtis, o Renata yra toks žmogus, kuris niekada nepalieka užantį nieko. Jeigu kas nors nepatinka, pasakys čia ir dabar. Nebus taip, kad... Labai gera savybė. Labai padedanti gyventi savybę. Ir rimtai, jo. Sako, antivėžinė. Nu, tiesiog mane iš pradžių net priversdavo, žinai, kad kol tipo, mes nepakilsim nuo stalo, kol nesiaiškinsim visko iki galo. Nu, žinai. Ir aš galvojau, dėl ko, žinai, taip nedarydavau šito. Ir iš pradžių save apgaudinėdavau to, žinai, kad aš nedarydavau, tai kad, nu, kažkaip aš nenoriu, nes vat, aš galvoju, kad gal praeis, ir visą tai yra netiesa. Aš to nedarydavau, nes aš tiesiog tingėdavau. Nu ir šiaip nemalonu, kad apie blogus dalykus. Tas, žinai, tik tiek, kad po to paskaičiuoji, kad tas nemalonumas, kuris ateina po N metų, kai tu to nedarydavai, jis yra nesulyginama, jis kaip geometrinė progresija, žinai, plečiasi. Tai jau geriau tą nemalonumą išgyvent mažyti tokį, žinai, iš karto. Tu praeini viskas, praeini, pamiršai ir gyveni toliau, žinai. Tai va čia mano turbūt didžioji pamoka mano santokoj, kurią aš išmokau. Bet su tavim, aš įsivaizduoju, nėra labai lengva gyventi dėl to, kad tu labai daug savęs atiduodi darbe ir namuose vat, nori būti tik tai su savim, nu, tos energijos, kaip sakant, krautis. Ar šeimai lieka tos energijos ir tavęs tokio gyvo? Aš įsivaizduoju, kad su manim būtų žymiai sunkiau gyvent, jeigu aš būčiau toks, koks aš esu sen. Kodėl? Nu, tai tu įsivaizduos, trapalioja, ten šukoja, rėkoja, ten bėgio. Taigi, žinai, migrenai taisyčiau čia visiems aplink. O čia toks sėdi, ramu, žinai. Marius mano, kad žmonės yra nelaimingi dėl to, kad turi pernelyg daug norų ir lūkesčių, ir pamiršta gyventi dabartimi. Negyvenkite nei praeitimi, nei ateitimi. Ir iškart pasijusite laimingesniais. Nesikankinkite avansų dėl to, kas galbūt niekada neįvyks, sako Marius. O tai tau, pavyzdžiui, dabar nėra svarbu būti pripažintam, populiariam? Ne, jeigu vien apie tai galvoju, tai ne. Man svarbiau daryti tai, ko tikiu, ir tikėti to, ką darau. Tai čia svarbiausia. Ir man svarbiausia, kad jeigu aš turiu ką pasakyti, kad man išgirsiu, aš noriu pasidalinti. Tai va tas pasidalinimo džiaugsmas yra svarbesnis kažkokiam menamą pripažinimą, nes tai yra tik tai žodžiai. Pripažinimas kažkoks, populiarumas, kas tai yra, tai žinai, ir serinis žudikas yra populiarus.
nes apie jį rašo visi portalai. Buvęs modelis Aistė Jasaitytė dabar itin retai matoma viešumoje. Ir ne dėl to, kad ji neturėtų ką papasakoti. Po 13 metų studijų dabar Aistė yra itin populiari psichoterapeutė sostinėje. Įdomu, kada ji jautėsi geriau, blaškydamasi po pasaulį ir dirbdama Tokijoje, Paryžiuje ar Niujorke, o apie ją dainas rašė pats Egidijus Dragūnas, ar dabar, augindama 2 dukreles ir kartu su klientais ieškodama rakto į laimingą gyvenimą. Buvusi manekenė, o dabar sėkminga psichoterapeutė Aistė Jasaitytė Čeburek mus pasitinka savo bute prestižinėme sostinės rajone. Šis būstas gan nedidelis šeimai su 2 vaikais ir būriu gyvūnų, sako Aistė ir skuba prieš pokalbį pamaitinti dėmesio prašančias papūgas ir katiną. Į virtuvę vis užsuka Aistės 2 dukros pasižiūrėti, ar jau paruošti pietus, o Aistė patikina, kad šeimininis gyvenimas jai kur kas smagesnis nei žvaigždžių vakarėliai. Aistė sako, kad jos kaip psichoterapeutės karjera klostosi puikiai. Valandos trukmės konsultacija pas Aistę kainuoja 40 eurų, tačiau Aistė neslepia. Norinčių yra tiek, kad jai ir visos darbo dienos neužtenka, tad kai kuriems klientams tenka pasakyti ne. Aistė neslepia, ji jau daug metų bando atsikratyti stereotipų klijuojamų modeliams. Graži, vadinasi kvaila. Ji ne kartą tokią frazę yra girdėjusi apie save. Taip, tai buvo, čia mano didžiausias kompleksas, kaip čia pasakyti. Nu, nes labai, žinokit, kai klijuoja tą etiketę, nu, irgi nėra, žinokit, taip paprasta ją atlaikyti. Nu, žinokit, vat, šiaip kaip jauną žmogų paėmė, sako, nu, čia tu tokia gražuolė, dabar tu, nu, kažkaip labai tikrai atlaikyti visuomenės tą vertinimą, nu, nėra paprasta. Ir tada tikrai įsijungia automatiškai, kad čia reikia kažką dabar įrodinėti, kad nesi ten kvaila, ar kad kažko gali gyvenime pasiekti. Man tai tikrai užklijavo kompleksą, kad aš kažkaip dabar turiu čia pasirodyti, kad aš nesu ne tik tai graži, bet dar ir kažką galiu daryti. Aistė išgarsėjo 1997-aisiais laimėjusi Lietuvoje vykusi modelių konkursą. Tuomet ji gavo galimybę keliauti į Nicą ir atstovauti Lietuvą. Merginai tuo metu buvo vos 16, kai prasidėjo jos kaip pasaulinio garso modelio karjera. Jaučiausi laimės kūdikiu. Mano pati pirmoji kelionė buvo po paskutinio anglų atsimenu egzamino. Aš iš karto skridau į Japoniją. Mano tėtis labai skaitė įvairius kontraktus, gilinosi į sąlygas, žodžiu, ar čia manęs neparduos, tarkim, ar kaip čia pasakyt, ar nepavoks mane. O kaip mokykloje buvo? Na, vieną dieną jūs atsikeliat žvaigždę, ar ne? Taip, visi jūs pažįsta, dedant žurnalų viršelių ir jis ateina į mokyklą. Laimėjus modelio konkursą, kitą dieną aš buvau ant didžiausio dienraščio viršelio ir tai man kaip vaikui, tai čia buvo kažkoks, tai atrodė, nu, kažkas tokio, nu, labai sunkiai pasiekiamo ir tai buvo toks tarsi stebuklas ir iš tikrųjų labai pasikeitė mano gyvenimas. Išgarsėt per vieną dieną? Taip, nu, galim sakyti, taip. Tapau labai populiariai ir aš atsimenu ir tas reakcijas mokykloje ir tikrai atrodė kaip iš kokio kino filmo. Žinot, kaip būna pelenė, paskui pasiverčia gulbė arba kokia tai ten. Nu, tiesiog, žinot, kaip paprastoji šeimoje auganti mergina tampa staiga, na, žinoma, ir aš labai džiaugiausi, nes aš kažkaip tikėjau, nu, vat, kad dabar tai atsiverstos galimybės daugiau pažinto pasaulio. 39-erių Aistė sako, kad dar paauglystėje prasidėjusią modelio karjerą ji prisimena su šypsena. Juk ne per naktį užklupusi šlovė, jai patovanojo visai kitokį gyvenimą, nei tuo metu buvo įprasta jos bendraamžiams. Aistė vos baigusi mokyklą dirbo Tokijoje, Paryžiuje, Niujorke ir Londone. Aistė sako, kad prieš 20 metų žvaigždžių gyvenimas buvo visai kitoks nei dabar. Žinomų žmonių buvo kur kas mažiau, tačiau mažiau buvo ir viešos kritikos bei piktų komentarų. Tai aš iš tikrųjų net nežinau, ką tai reiškia, tai žinokit, žvaigždžių gyvenimas, nes matot, kažkokių labai didelių pinigų, turtų, tuomet būdama paauglė aš nesusikūriau ir aš gyvenau su tėvais, va šitam vaikystės bute, kuriame dabar gyvenu.
nieko taip labai stipriai nepasikeitė. Mes labai gyvenam paprastai, nu ir pačioj Lietuvoj gi nebuvo tuo metu nei ten tų pilna kavinių. Bet šiekios. Daug metų dirbote ir užsienį, ar ne? Nepavyko užsidirbti taip kažkokios apvalesnės sumos? Nu, žinot, kaip sakyt, aš labai visus tos finansus labai skirdavau kelionėms, pažinimui. Tikrai nebuvo tokie jau dideli pinigai, kad kažkokiu labai sukaupčiau daug turtų, nes ir išlaikyti save nemažai kainuoja, tam pačiame ūsienį nėra taip, kad tau viską duoda dovanų, būtą ir tenka, žinot, ir mokesčius susimokėti, ir savo tam pragyvenimui teko skirti pinigų. Tai aš, žinokit, manau, kad aš tikrai nesirgau žvaigždžių lyga. Aš netgi jaučiau tokį nepatogumo jausmą, kai mane stebi žmonės gatvėj, kai mato. Aš iki šiol labiau negu daiktus, vertinu emocijas. Tad tiek tuomet, tiek dabar gyvenu paprastą žemišką gyvenimą. O per modelio karjerą jokių turtų nesukaupiau, sako 9 Elzės ir 5 Sofijos mama. Buvot viena garsiausių Lietuvos manekenių. Jum net selas dainą buvo sukūręs, ar ne? Parašyk man laišką iš Paryžiaus. Čia juk apie jūs, ar ne? Nu, taip sako. Aš iš tikrųjų nežinau, taip sako. Tai aišku, kad paglosto širdį. Bet, žinot, gyvenimas tęsis ir gyveni ten tą savo žmogišką gyvenimą žmogaus su visu, su, kaip sakyt, su visais ir rūpešiais, ir iššūkiais. Pasitraukusi nuo podiumo, aš atradau kur kas daugiau. Aš atradau save, sako Aistė, kai baigusi modelio karjerą, pradėjo studijuoti psichologiją. Privalėjau susipažinti su savo jausmais, trūkumais, baimėmis ir skausmu. Ar nebuvo kažkokių nusivylimų tuo, nežinau, mados to pasaulio, to pramogų pasaulio? Tai žinoma, nes žinot, kaip kol man tai buvo kaip žaidimas, tai buvo labai smagu. Bet praėjus kažkiek tai laiko jau darėsi man nebesmagu, nes nu, aš tą darbą dirbant, žinot, visą laiką reklamos ir reikia šipsotis, pardavinėti prekę, sakyti, kad tu esi verta ir taip toliau. Ir gerai, gal labai gražiai gali sakyti mergina labai malonu, bet ar tai merginai neskauda širdies, ar jinai nesijaučia vieniša, ar jai nebūna liūdina, kai jie vertina vien tik tai jos ten tą veido odą, plaukus, nu, žinot, kaip sakyt, kaip objektą. Tai man, aš manau, kad tai yra labai žiauru. Aš paskui pradėjau suprasti, o kas toliau. Nu, ir kažkaip jo, man per daug pasidarė tų įvaizdžių. Jau man jie pradėjo mane slėgti. Tiek buvau tų daiktų įvaizdžių pasaulyje, kad man pasidarė labai tuščia ir niku, kad vien tik daiktai, visi šypsosi, tu čia graži. O kur yra tas tikrasis ryšys? Kur yra tas... Nu, nežinau, man aš tokiai tuštumoju, tokiam paviršyje. Prieš 13 metų televizijos šokių projekte Aistė sutiko savo būsimą vyrą, 8 metais jaunesnį sportinių šokių šokėją Romaną Čeburek. Aistė neslepia, Romanas buvo ką tik baigęs mokyklą, todėl jie ne tik sulaukė daug apkalbų, bet ir ją pačią išties neramino jų amžiaus skirtumas. Kaip jums sekėsi dviem žinomiam žmonėm sugyventi kartu? Galbūt ne visada, kai ir viskas gerai klostosi, kažkaip tai nu, daugiau stengiasi save pasižiūrėti, nors norisi aišku ir kartais kitą pakaltinti ir matyti gal kito ten kokį netobulumą, tada greitai pasižiūriu į savo netobulumą, žinot. Ir va tas tikrai yra toks iššūkis, sakyčiau, gyvenant poroj, kaip gebėti priimti kito kitoniškumą. Ne keisti, ne pagal save, ne savo poreikiam visą laiką tą žmogų išnaudoti, o pačiai gebėti savo poreikius, suprasti ir juos atliepti pačiai ir žiūrėti tą partnerį kaip į draugą, kaip į bendrą keleivį. Tuo metu itin daug žinomų žmonių šokio projektuose įsimylėjo ir tapo poromis. Rūta Šegolevaitė su Deividu Meškausku, Karina Krisko su Sauliumi Skambinu, Katerina Voropai ir Ramūnas Rutokas, Donatas Baumila ir Rasa Židonytė. Tuo metu netgi buvo viešai svarstoma, kokią didelę magiją turi tie šokiai. Tačiau, kad ir kaip būtų gaila, visos šios poros dabar nebėra kartu. Lietuvoje daugybę metų buvo įprasta, kad manekenės tai išteka arba už krepšininkų, arba už vyresnių milijonierių. Jūs taip nestandartiškai pasirinkot, šiek tiek jaunesnį, žinoma vyrą, bet ne milijonierių.
Nu, žinot, aš kažkaip tai, man labai nepatinka apskritai standartai. Bet jūs niekada turtų nesivaikėt? Ar kažkokį gerą gyvenimą? Dėl to, kad aš pamačiau kelionėse, kad neturtuose yra laimė. Žinokit, jau ką, iš tikrųjų, vat, gal svarbu papasakoti ir jauno merginom, nes aš, kai keliavau, aš labai norėjau būti sėkminga ir žinoma, aš pati norėjau tos turtus užsidirbti ir aš visą laiką, visą gyvenimą nenorėjau būti išlaikytinė ar kažkaip neturėjau netgi tokio na, suvokimo, kad man kažkas kažką turi duoti. Aš manau, čia irgi iš šeimos ateina vertybių ir auklėjimo kažkaip tai pasinaudoti žmogum ar jo padėtim, ar jaustis vertinga šalia sėkmingo žmogaus. Aš visą laiką aš pati norėjau būti ta sėkminga ir aš užuodžiau tokį nu, žinot, kaip sakyt, su tais turtais tokį objektinį santykį, kad aš visada norėjau būti lygiavertė partnerė, aš nenorėjau būti gražus papuošalas. Gražus papuošalas ar būti tokia kaip dukrelė, kur aš turiu turtingą tėtį, kuris man duoda arba neduoda. Žinot, aš norėjau visą laiką būti lygiavertė ir man labai patinka būti nepriklausoma. Savo paties šeimininkė, tada kažkaip aš jaučiu, kad aš galiu būti lygiavertė, o ne prašyti kažkieno malonės kažkaip. Bet turbūt pasiūlymų buvo? Žinoma, žinoma, tai labai, ypač jauno merginom, tai labai gundo, kai ten prašo, žinot, neprašo, kviečia ten skristi su privačiu lėktuviu, kokią vilą ir ten taip toliau ir taip toliau. Bet, na, aš gyvenime, kaip sakyt, visą laiką laukiau tos meilės, o ne turto kažkokio, kad man kažkas tai vat, dėl to, kad man nupirks kokius gražius namus ir aš tada būsiu jau su tuo žmogum. Aistė patikina, nors baigus modelio karjerą prasidėjo naujas jos gyvenimo etapas, lengva išties nebuvo. Juk ištekėjusi, Aistė kibo į studijas ir pradėjo auginti dukras vienu metu. Ir dar stengiausi irgi atnešti pinigus į šeimą ir, nu, tai tikrai, patikėkit manim, aš nežinau, manau, visos moteris pasakys, kad tai nėra paprasta ir mažus vaikus auginti ir mokytis ir kažkokį mokslinį darbą rašyti ir skaityti, rasti laiko skaityti literatūrą, tai rūpintis, kai vaikai serga ir tuo pačiu nieks ten tavęs neklausia, ar tu nori darbą ryti, ar tu nenori, ar dabar laikysi egzaminą, ar vėliau. Bet kaip palyginti? Kai buvot modelis, žvaigždė tapot per vieną naktį, ar ne, uždėjo jūs ant viršelio didžiausias dienraštis, o psichologė, sakėt, kiek 13 metų mokotas? 13 metų, taip, taip. Ir iki šių dienų aš dar vis mokausi. Aš manau vis tiek, jeigu žmogus turi pašaukimą, tokį nuoširdų domėjimas, tas rytimi, kurią jisai pasirenka domisi ir gyvena tame, tai jam ir sektis pradeda. Žinot, nu kaip sakyt, nes žmonės vis tiek jie jaučia, nu, tai nėra kažkokio falšo dirbtinumo. Tai nėra taip, kad, žinot, aš buvau populiari ir aš manau dėl to dabar man sekasi mano darbe. Aš kažkaip taip norėčiau tikėti, kad aš tą darbą neblogai dirbu, savo darbą. Tiek Aistė, tiek jos jaunesnysis brolis Simas Jasaitis, būdami itin jauni tapo žinomais ir sėkmingais. Tai tik atsitiktinumas, o gal ir tėvų įdirbis? Ir jūs, ir jūsų brolis, na, tapot savo srities lyderiais tokiais, ar ne, žinomais, daug pasiekusiais. Gal jūs kažkaip auklėjo tėvai ypatingai? Nemanau, žinokit, aišku, aš galiu gal taip sakyti, o čia gal ir genai sugrojo, gal nenuvertinant jau čia taip tėvų savo. Jeigu žiūrėti mano brolį, tai nuoseklus darbas ir sunkus darbas jam padėjo tapti jos ryties profesionalo, ar ne? Nu, va, tas nuoseklumas, jisai yra labai svarbus, kai tu darai, bet ir žinai, kad tai ne per vieną dieną tai gaunasi. Dabar žiūrint mano gyvenimą, tuo, kuo aš užsiemu dabar, tai dirbu psichologijos darbą, tai irgi tokio nuoseklaus darbo dėka aš pasakiau, tai ką aš turiu šiandieną ir aš dar tam keli nesustojau ir dar vis einu. Tai nėra tokios pabaigos, tai yra nuolatinis, nuoseklus darbas, gilinimasis, aš manau, atneša sėkmę. Aistė nori paneigti mitą, kad gražioms moterims gyvenime sekasi geriau. Išorinis grožis apskritai tėra
skonio reikalas, sako Aistė. Kažkaip iš agentūrų, ypač modelių, tų vadybininkų, tie, kurie padeda surast darbus, sakydavo, žinau, sako, jūs lietuvės tokios esat gražios, bet sako, vat, matot kažkaip, nu, nesat tokios populiarios, bet pastebėkit, sako, brazilės ir rusės kažkaip užkariauja tą mados industriją, sako, o klausimas, kažin kodėl, nes jos turi to laukoniškumo, instinkto, kaip sakytas, išgyvenimo instinktas jas veda ir jos tokios gal labiau drąsios, gyvos, nebijančios išreikšti save, parodyti, bet vat, Lietuvom gal tas drovumas šiek tiek pakišdavo koją, nu, galim taip sakyti. Lietuvės yra rūpestingos ir talentingos, tačiau aš jums patarčiau labiau rūpinti savimi, sako Aistė. Ir nesistenkite būti tobulomis, nes tai labai daug kainuoja. Labai daug gražuolių merginų, kuriom vat, jaunystėje ir labai sekėsi ir atrodė nu, vat, perspektyvus gyvenimas ir iš tikrųjų tas gyvenimai nekaip susiklosto. Būna ten trejas skirybos labai skandalingos, kažkokios ar ne, labai daug sutaužytų likimų yra. Tai čia labai irgi priklauso nuo merginų, kaip jos reaguoja į situacijas, kiek jos, tarkim, gerbė save, turi savigarbos, kiek jos jaučia, pažįsta savo ribas, kam sako taip, kam ne, na čia irgi. Tai čia labai skirtingai. Tai vat ir pamatai, kiek gali ko atlaikyti. Žmonės tiki iliuziją, kad atradę artimą ryšį su kitu žmogumi, iškart tapsime laimingais. Iš pradžių reikia atrasti ryšį su savimi, įsiklausyti, kokie mūsų jausmai ir poreikiai, sako Aistė. Kaip sakot, vat ieškoti to savo vidinio pasaulio, kur kreipti tą energiją? Tai vidų. Tai aš ir sakau, mano pagrindinė žinia. Paprastais būdais, jo, ką paprastais, man darys, knygas skaityti, ar ten? Ne, žinokit, čia vėl yra vartojimas, tu skaitas knygas, tu vėl vartoji, ir niekas nesikeičia. Turi tu žinių, bet ne, nu, tai praktiškai reikia kažkaip tai per praktiką. O kaip tai yra, nu, žinot, kaip sakyt, svarbu labai save pažinti, tai kelt klausimus, kaip aš jaučiuosi čia ir dabar. Pažinti jausmą, kas už to jausmo slypi, koks tai yra mano poreikis, aš girdžiu, ar aš gebu girdėti savo poreikius. Ne tikėtis, kad aš dabar va pasikeisiu, būsiu ir tada mane mylės, bet daugiau, kaip sako, tapti žmogui įsiklausančiu save, kad supras kaip savo jausmus, kokie ten slypi poreikiai, ar mes gebam juos atliepti. Jeigu mes atliepiam, mes jaučiam, kad mūsų mintis, jausmai ir veiksmai dera tarpusavį, tada ir mes labiau, kaip sako, ne, tiesiamės, kai jaučiam tokią vidinę darną, žinot, kai būna, kad atrasti santykį su savim, tą vidinį ryšį su savim, vat, atrodo, kad jo, gal mes kažkaip tapsim laimingi atradę ryšį su kitu žmogumi, bet svarbiausia iš pradžių išmokti tą atrasti ryšį su savim, tai yra klausimai, kaip aš jaučiuosi, ko man trūksta, ar man patinka kur aš esu šiame gyvenime, šioje stotelėje. Ar aš visą laiką to norėjau daryti. Tai aš daugiau grėsmę matau, jeigu žmogus priklauso nuo kito malonės ar gerovės, ar jis turi lūkestį į kitą, kad jį žmogus, žinot, kaip sako, pastatys ant kojų, suteiks tau gerbūvį, tave saugos ir globos, taip nebūna, nes žmonės nėra tobuli ir vis tiek moterim tenka ir tiek pat vyram nu, remtis ir ieškoti savyje tų resursų. Ir tik tada gali ir pakelti, jeigu esi sąmoningas pats su savimi, pakelti na, įvairiausius iššūkius. Iš viešumos dingusi Aistė sako, sąmoningai pasirinkusi, nebūti dažnai matoma. Man nebereikia kitų žmonių pripažinimo, kad jaučiausi vertinga, sako Aistė. Nebereikia jau tiek kažkaip tai dėmesio, tiek daug, kaip jaunam žmogui reikia, žinot, kai jis stengiasi. Na, aišku, natūralu, jie ieško pripažinimo, įvertinimo gal iš kitų žmonių, ar ne. Dabar daugiau tas tampa integruota, kaip sako, vidinis autoritetas atsiranda viduje, nebereikia jau tiek, nesu tiek priklausoma nuo kitų, žinot, nuomonės jo, ar kad man labai reikėtų kitų žmonių atspindžio, manęs vertinimo, aš dabar kažkaip tai tikrai jaučiuosi labai ramiai atradusi save ir tada, žinot, kai tam paramu, tai
Nu, tiesiog norisi mėgautis, būti su mylimais žmonėmis, leisti tą laiką kokybiškai, ypač kai gyvenam tokiai visuomenėje, kai viskas vyksta, didelis tempas, greitis. Ačiū, kad žiūrėjot, o nauja laida ir nauji herojai lygiai po savaitės. Iki.